Tuo tarpu geresnio ir kitokio supratimo skirtis Gadamerio filosofija yra išsaugoma. Ir išsaugoma būtent, ir kaip minėjau, ta riba taip pat nėra griežtai nubrėžiama, tačiau ta riba yra ir jinai išsaugoma. Ir išsaugoma, jeigu formuočiau savo disertacijoje pasirinktais terminais, išsaugoma būtent dėl įcentrinės interpretacinės dinamikos. Dėl to, kad interpretacinis judėjimas, nors jis yra begalinis Gadamerio filosofijoje ir ontologinėje hermeneutikoje, tačiau ta begalybė orientuojama įcentriškai. Tai yra būties tiesos atverčių link, ištikčių link, akimirkos atverčių prošvaiščių, alėtėja, jeigu Heideggerio terminus vartosime, tai yra kryptingas judėjimas ir šiuo atveju tai saugo skirti tarp geresnio ir kitokio supratimo. Nors kartu pažįstam tai, kad tas supratimas yra nepabaigęs. Ačiū tau. Užbaigsime dabar klausimus ir aš turėčiau dabar suteikti galimybę kalbėti disertanto moksliniam vadovui ar jo konsultantams. Na, vadovas buvo profesorius daktaras Leonidas Donskis, galiu tik jūs kaip tarybos pirmininkas patikslinti, aš jam parašiau keletą elektroninių laiškų ir būtent tik elektroninių pavidalų esu gavęs atsakymus, kad jis neprieštarauja tam, kad doktorantės disertacija būtų ginama. Jokių kitokių atsiliepimų nesu gavęs ir nenoriu nieko komentuoti, o jei ką norėsiu, tai kaip jau eilinis tarybos narys, kaip pasisakysiu, tada komentuosiu čia. Taigi, dabar galime, tarybos pirmininkas skelbė, tai vadinasi, šiuo atveju aš skelbiu, pradedant mokslinę diskusiją. Daktarantės disertacijos tema ir diskusiją siūlau pradėti oponentui Arūnui Sverdiolui. Na, taip jau atsitiko, kad aš konsultavau kelis kart Rūtą Bogdanovičiūtę ir skaičiau tos disertacijos kelis teksto variantus ir patarinėjau, kaip man atrodė, kaip ją reikia galima to patobulinti. Ir jinai suprasdavo tas pastabas, atsižvelgdavo į jas ir labai sparčiai dirbo ir gerokai tą darbą pertvarkė. Taip kad šį kartą aš iš esmės skaičiau trečią tekstą, ne trečią variantą, bet iš tikrųjų toks yra įspūdis. Na ir dabar tenka iš naujo vertinti, kas iš to išėjo ir todėl aš vis tiek jaučiuosi šiek tiek susidvejęs, negaliu nei nuo vienos tapatybės, nei nuo kitos dabar atsikratyti iš vidaus ir iš lauko. Tai disertacijos tyrimo laukas užbrėžtas labai plačiai ir fundamentaliai, bet man rodos šiek tiek neaiškiai. Ir aš pasigėščiau tokio išsamesnio ir apibrieštesnio ašinės, man atrodo, visai disertacijai tos sampratos interpretacinės dinamikos, nes darbe labai daug kas ją remiasi ir jinai figuruoja pačiam darbo pavadinime šitam variante. Jo, įvade yra rašoma šitaip ir tai, man atrodo, pats, ką aš radau, konceptualiausias apibūdinimas visam darbe. Hermeneutikoje skleidžiasi dinamiškas supratimas, interpretacinis, kuris nebekreipiamas stabilių baigtinių prasmių link. Apskritai atsisakoma pasiekti stabilias prasmes, kuriomis būtų užbaigiamas interpretacinis judėjimas. Disertacijoje toks judėjimas įvardinamas kaip interpretacinė dinamika. Kalbama medijuotas interpretacinis supratimo būdas, kuris reiškia nepabaigiamą interpretacinį judėjimą, atribojantį nuo stabilaus pažinimo pretenzijų. Na, šiaip jau sakyčiau, kad tai yra gana vykęs ir savarankiškai padaryta savoka, nefigūruojanti šiaip jau hermeneutinėje literatūroje pasidaryta savarankiškai. Bet man rodos, jis vis dėlto yra pernelyg bendras ir per daug skirtingų dalykų apimantis. Per didelis tas maišas, ten laisvos vietos labai daug telpa ir lieka ir viskas į jį telpa. Ir faktiškai ta interpretacinė dinamika, jinai pasirodo būdinga visai hermeneutikai, nu, sąlyginai kalbant, nuo jos pradžios, nes pradeda nuo disertacijos.
normantinės hermeneutikos, jeigu kalbam apie filosofinę hermeneutiką, tai, tai pagrįstai sakyčiau. Iki pačios postmodernios pabaigos, aš ir pradžią ir pabaigą čia kabutėse savame suprantama, suprantu, bet tai nėra visiškai neapibrėžti terminai, todėl kad kai sakoma, kad pradžioje yra į centrinę tendenciją, o paskui iš centrinę, tai pasidaro taip, tarsi vat, čia yra pagrindinė tokia esminė ta kaita, apie kurią irgi sakoma, interpretacinės dinamikos pobūdis bei kaita, toks yra pavadinimas. Čia ir yra ta esminė kaita, arba jeigu norite esminė dinamika, dinamikos dinamika tokia, ir jinai išvelgiama, bet nuorodas čia truputėlį toks automatizmas atsiranda galvojimo, kad kas vėliau tas geriau, kaip sakoma, tas iš 18 amžiaus eina, bet ir jau sunkiai nuo to galima atsikratyti nuo tos idėjos, kad kas toliau tas geriau, bet kažkoks automatizmas tame judėjime man vaidenasi, taip pat ir tame, kaip dabar šiandien buvo atsakyta į Miskevičiaus klausimą. Tai, tiesa, šitą pagrindinę sąvoką disertantės diferencijuoja tas į centrinę ir centrinio judėjimo sąvokos. Ir vis tiek, man atrodo, kad nors tai labai geras judesys ir jis tikrai daug tvarkos įveda, daug kas susireikiuoja disertacijoje dėl to, kad šitas diferencijuojančios sąvokos yra įvedamas. Bet kadangi vis tiek medžiaga yra labai įvairi, tai ir ta dinamika disertacijai pasidaro toks savotiškas teriuskavimas. Tai viena pusė, tai kita, tai viena, tai kita. Visada viskas arba įcentrinis, arba išcentrinis. O ten tos skirtingas medžiagos, jos tarsi neišryškėja. Tai va taip. Bet šiaip man atrodo, kad autoriai pavyko rekonstruoti ir gana detaliai vis dėlto aptarti tai, ką jinai vadina šitą hermeneutikos interpretacinę dinamiką. Jinai apžvelgia labai platų svarbiausių hermeneutinės filosofinės variantų spektrą ir daugiau ar mažiau artimų filosofinių srovių ir srovelių. Nuo tos romantinės iki postmodernios, bet taip pat pragmatinės, nihilistinės ir dekonstrukcinės. Ir taip toliau, aš neapibūdinsiu šitų probleminių laukų, nes tie, kurie skaitėt disertaciją, žinot juos, o tiems, kurie juos neskaitė, nebūtų jokios naudos, jeigu aš čia dabar pasakočiau, kas ten yra. Ir autoriai būdinga plati erudicija šitoj srity, dalyko žinojimas, gera orientacija ir pasaulinėje, ir lietuviškoje filosofinėje literatūroje, kuri skirta hermeneutinei filosofijai, jinai laisvai jaučiasi, svarstydama klausimus, kurių imasi ir gerai supranta, ką rašo. O tai netoks jau dažnas dalykas, ne tik disertantų, bet ir kitų rašytojų kūryboje. Turiu omenyti teorinius rašytojus. Didžiausias darbo trūkumas, mano supratimu, yra vis dėlto tas tokios išplėtotos ir kristalizuotos savos filosofinės kalbos nebuvimas. Jis jaučiasi labai ir kai tos pagrindinės sąvokos labai bendros, tai iškart po to prasideda margumynas tos medžiagos, tokia mozaika tokia, įvairių dalykų. O čia, kadangi nėra kalbos, į kurią būtų verčiama visa ką, tai tada nelabai aišku, kas sudaro tos rūpimos problematikos brandulį ir ar apskritai tas brandulys yra, ar jis tiesiog vat, visą tą medžiagą ima vienodai už gryną pinigą. Jei tenka, Rūtė Bogdanovičiūtė, tenka judėti pirmyn, išimtinai aptariant hermeneutinius klausimus svarsčiusių autorių, ar jie būtų pirmaeiliai, ar antraeiliai, ar trečiaeiliai. Visų jų idėjas, gilinantis į tą begalinę įvairovę ir skirtybės tų pozicijų, niuansus ir nuolat sveriant vieną kito požiūrį. Nu čia taip yra, jeigu nėra savos filosofinės kalbos, tai tenka va čia taip visą laiką tarp tų kalbų nardyti. Ir žvelgiant į vieną kito požiūrį visą laiką.
Ir čia dar viena tokia specialesnė pastaba, kad pernelyg dažnai kertinės sampratos, kertinio autorių sampratos pernelyg dažnai pateikiamos atsiriamant į interpretatorių tekstus, neretai skolinantis iš jų ir kai kurias svarbiausias citatas. Čia dar kartą aš turiu susidvejinti, kadangi aš esu cituojamas, tai matau, kad iš mano tekstų irgi daug kas pasiimta iš to, citatos iš to autorių. Čia jau aš neišvengiamai nužiūrėjau, kaip sakoma, vertuvės kai kurias ypatybės. Tai reiškia, tos svarbiosios citatos, kurias ir aš laikiau svarbiomis, jos persikėjo, tai nėra labai geras dalykas, tas tie antraeiliai, trečiaeiliai šaltiniai iš jų citavimo. Šita mozaikinė rekonstrukcija, jinai gana keistai dera su autorės žvilgsnio iš paukščio skrydžio, kai tenkinamasi tokių labai bendrų dalykų svarstymų ir apibendrinimais, bet nenusileidžiama į hermeneutinės filosofijos veikalų konkrečių problemų tokį tiršti. Ir susidaro įspūdis, kad disertantė yra susipažinusi su vidinėmis įtampomis hermeneutinės filosofijos, su nerišlumais, variantais, polemikomis. Tikrai yra susipažinusi, bet pati juose nedalyvauja ir nepasisako, o taip virš jų sklando kažkaip ir viską supranta ir viską pateisina. Viskam randa savo vietą, matydama šitą. Tai jos žodis šitam pateisinimui, kaip aš jį vadinu, tai yra daugybė kartų pasikartojantis žodis aktualizuoja. Ir atrodo, kad hermeneutinės filosofijos istorija, jeigu taip išsireikščiau topografiją, sudaro tai, kad tai vienas, tai kitas autorius viską nors aktualizuoja. Tai vienoje, tai kitoje vietoje užvirta tas aktualizacijas. Vis dėlto reikia pasakyti, kad ir šitai pat dirbant, autoriai pavyko atskleisti nemažą tokių svarbių ir tikrai tokių įdomių dalykų apie hermeneutinę filosofiją, jos variantus ir nužymėti savotišką mentalinį jos žemėlapį, kuris gali būti svarstomas ir juo remiantis galima judėti tam peizaže. Tai galima orientuotis pagal jį ir žiūrėti, kas kur yra, ir aiškios bent jau scheminės tokios vietos, šitas mentalinis žemėlapis hermeneutikos, kaip čia įvadinu, jisai yra padarytas. Tiesa, darbė lieka neaišku, kokiu pagrindu su hermeneutine filosofija yra siejama dialogo filosofijos problematika. Man atrodo, kad tas ryšys daugiau yra intuityvus, atsiradęs mūsų filosofinės situacijos pagrindu, kai natūraliai dialogo filosofija atsiduria kažkaip šalia ir dėstoma šalia, ir autoriai, kurie ją domisi, jie yra šalia. Taip kad kažkaip tai sulipo mums tie dalykai ir dažnai svarstome jų ryšiai, bet čia faktiškai yra jau tokia idiosinkrazija. Jau dabar laikas būtų kažkaip bandyti tik atskirti šitos dalykus ir juos kažkaip savarankiškai nagrinėti atskirai. Dėl to, ko paklausiau apie demarkaciją, kur yra hermeneutikos ribos, nes čia viena iš ribų tai ir būtų. Jeigu jau pasitelkiama dialogo filosofija, tai kaip tik tai labiau artikuliuoti jos skirtumus reikėtų nuo hermeneutikos. Na ir nepakankamai motivuotas, man atrodo, ir tikslingas atrodo ir meno filosofijos santykio įtraukimas. Man susidarė įspūdis ir vėl iš to atsakymo mano klausimą, kad autoriai pernelyg lengvai įsileidžia įvairius mąstytojus į tą hermeneutikos sritį, kas tik tai pretenduoja, tai jis sako, prašom, užeikim, padiskutuosim ir netgi jeigu mūsų debatas pasidaro neįmanomas, tai dar kartą pasitvirtina hermeneutikos tiesa ir jinai dar išsiplečia tenai į neįmanomų debatų sritį ir įtraukia partnerius, kurie nesusikalba ir sako, kad mes jums nesusikalbam ir nesusikalbėsim. Tai vat, kadangi jau ta akivaizdžiai turi tokių dialektinių polinkių, tai turėtų išmokti jais nepiknaudžiauti ir šitie paradoksai tokie, kurie susidaro, kad hermeneutika plečiasi tol, kol galų gale jau nelieka nieko kito kaip tik hermeneutika, arba nelieka nieko kito kaip interpretacija. Manau, kad kadangi sakau, tas
po to tai nereiškia geriau už tą, tai ir taip pat ir ta įcentrinė dinamika, jinai neturėtų būti laikoma kažkokia tokia lemtimi, bet kažkaip iš naujo apgalvota ir apsispręsta, nu kaip yra iš tikrųjų, jeigu taip dar galima, dabar jau nedrasu jau taip prašyti, nes iš karto atsiduri su tokiais monstrais kaip Heideggeris ir Gadameris. Tai nepaisant šitų nurodytų trūkumų, kurios aš taip mišriai kartu su privalumais išdėščiau, aš manau, kad šitas daktarinis darbas rodo gerą susipažinimą su hermeneutinės filosofijos problematika ir jos autoriais. Liudija Rūtos Bagdonavičiūtės kompetencija skaityti sudėtingus filosofinius tekstus ir savarankiškai svarstyti filosofinės problemas ir siūlau jai suteikti humanitarinių mokslų daktaro laipsnį filosofijos. Ačiū, Rūnai. Ar Rūta, norėsite atsakyti kiekvieną oponentą ir atsakyti? Prašau. Dėl hermeneutikos ribų testavimo, dėl hermeneutikos ribų, sutinku, kad čia yra, gali būti tam tikra pražūtinga dialektika. Tačiau aš remiausi daugiau Vatino sampratą, labai universalizuojančią, pagal kurią į hermeneutikos kontekstą gali būti įtraukiami ne tik tie šiniai autoriai, Heideggeris, Gadameris, bet ir daugybė kitų. Ir tiesiog tokiu būdu bandžiau testuoti tam tikras hermeneutikos ribas ir jas peržengti, tačiau nelaikydama to, kas toliau, tai geriau, ta prasme, tiesiog kitokybę tokiu būdu atverti. Testuodama tas ribas bandžiau vis kitokią sampratą įgyti, ne tiek teikti, kad viską paversti yra hermeneutika yra geriau negu nusibriežti aiškiai jos ribas. Bet čia aš suprantu, kad į tam tikrą paradoksą papildomą ir ši dialektika gali tapti pražūtinga. Taip pat dėl temos apsibrėžimo, manau, kad galiu pripažinti galbūt per platų spektrą, per platų užmojį interpretacinės dinamikos sampratą, nes iš tikrųjų interpretacinės dinamikos sampratą gali dirbti viskas praktiškai nuo hermeneutikos pradžios. Tačiau kita vertus, aš būtent interpretacinės dinamikos terminą ir įsivedžiau dėl to, kad jis taikliai atskleidžia hermeneutikos esmę, praktiškai hermeneutikos egzistencinė dinamiška esmė ir parodo skirtingus jos hermeneutikos etapus ir kartu skirtingą pobūdį atskleidžia hermeneutikos. Ir dėl to ir bandžiau analizuoti interpretacinės dinamikos pobūdžio skirtumus, ne tik interpretacinę dinamiką visur išvelgti, bet parodyti ir skirtingai įcentrinės interpretacinės dinamikos vienokį ar kitokį pobūdį, vėlgi vienur ir kitur skirtinga ir išcentrinė dinamika, nors galbūt tai galėtų būti, apibrėžčiau suformuluota, dėl to bendrumo galbūt galėčiau priimti pastabą ir atsižvelgti į ateityje. Dabar dėl naujumo ir filosofinės kalbos. Disertacijoje savus aspektus aš bandžiau išryškinti gretinamas skirtingas pozicijas ir jas kritiškai reflektuodama. Ir aš tiesiog galbūt suprantu, kad tai dažna kritinė pastaba ir savo poziciją galbūt kažkur paskendo tarp tos daugybės autorių, nes aš savo poziciją išreiškiu draugės su daugybė kitų autorių, kai formuodama tokiais terminais, kaip teigiama, o neišryškindama, kad tai yra aš teigiu ar mano pozicija, tai galbūt tas šiek tiek paskendo, tačiau aš paminėsiu keletą punktų, kuriais, tarkim, bandžiau parodyti taip pat savo išryškėjančią poziciją, kurią teikiu kartu su draugės, kuriais autoriais, o netikiu kaip kažkokios savo individualistinės vienos pozicijos. Pavyzdžiui, analizuojant neįmanomus debatus, kritiškai reflektuojamas ir Gadamerio hermeneutikos priešinimas iš Derrida perspektyvos.
dinamikos stabilumo pagrindu. Na, tiesiog aš manau kritiškai reflektuoti šį Derrida priešinimą, galime ir kritiškai reflektuoti šį Derrida priešinimą dinamikos ir stabilumo pagrindu. Ir savaip formuluoju šių sąvokų, šių sampratų bendrumą interpretacinės dinamikos pagrindais. Vedama tą interpretacinės dinamikos terminą, bandau formuluoti šių sampratų bendrumą interpretacinės dinamikos pagrindu. Tai reiškia kartu ir vienu ir kitu atveju išvelgti interpretaciją, interpretacinę dinamiką. Ir kadameriškai formuluojant dekonstrukcijos ir tai leidžia kadameriškai formuoti dekonstrukcijos ir hermeneutikos supriešinimo dekonstrukciją, savotiškai apverčiant, tokiu būdu savotiškai apverčiant ir dar žvelgiant daugiau kadameriškai. Kartu bandau atskleisti šių pozicijų skirtingumą interpretacinės dinamikos nukreiptumo požiūrį, bendrumą tam tikrą interpretacinės dinamikos požiūrį, tačiau skirtingumą interpretacinės dinamikos nukreiptumo požiūrį. Taip pat bandau savai formuoti atvirumo kitam problemą, prieidama išvada, kad Gadamerio postuluodamas tapatumo ir skirties žaismės supratime tampa paradoksaliai atviresnis už Derrida teigiantį radikalią skirtį. Ir šiuo atveju Gadamerio tapatumo ir skirties žaismės supratime sauganti dinamišką tapatumo ir neradikalią skirtį tampa paradoksaliai atviresnė už Derrida radikalios skirties mąstymą anapus bet kokio tapatumo. Arba mano pasirinkimas gretinti ganėtinai skirtingus Ročio socialinę hermeneutinę teoriją ir Derrida neapsisprendžiamumo etikos draugystės politikos sampratas, suvokiant ganėtinai šių sampratų skirtingumą ir netgi paradigminį skirtingumą, tačiau gretinant tam tikrai, surandant tam tikrus bendrus aspektus.